Mobilusis internetas Mezon pristato. Dienos palieka lyg paukščiai ir amžybė ištirpsta jų aidas ir jai pamatysi Erika Strauskaitė ir Electric Ladies. Ačiū mergaitės. Be bijonės mes taip pat norime padėkoti Elitas muziko, kūrybos namų muzikos grupiai, kuriai vadovauja Marius Leskauskas. Dar kartelį paplokit. Mūsų muzikantams, wow, jie labai labai sunkiai dirba ir tikrai padaro fantastinius dalykus. Manau, puikus pasirodymas, kaip sakoma, great success. Na, o mes paklausime Merūno, ar tai iš tikrųjų buvo great success, puikus pasisekimas? Jis taip pažiūrėjo, pačiai galvo, o ne, Merūnai. Gerai. Šiaip tai... Tai aš dar kartą įsitikinau, kad, žinot, kiek daug yra estrados atlikėjų, kurie sako, tie akademikai, klausykite, jums puikus pavyzdys, kad supratimas iš esmės, kas yra scena, kas yra muzika, ir kaip, ką reiškia nuo kulnų iki smegenų atsiduoti žiūrovams. Jums, brangieji, jums. Taip ir buvo šį vakarą. Ačiū, Merūnai. Ačiū, grožio tau, ačiū. Šaunuoliu. Jūsų plojimai skamba Erikai. Ačiū už puikų pasirodymą. Ačiū Erika ir ačiū bevionės Electric Ladies.